Labadiena, gerbėmėjai žiūrovai. Šiandien jūs kviečiu į Žemaitiją, į Viekšnius, kur Viekšnių gimnazijos salėje pirmasias naujo Top Sport Futsal A lygos sezono rungtynės žais šeimininkai Mažeikių VIPas ir šalies čempionai bei taurės ir jau šių metų supertaurės laimėtojai Kauno Žalgirį. Domisi futsalo prisimena šio žaidėjo veiksmus, o čia ir pirmasis įvartis ir muša jį 10 numeris Roberto. Sprendimas smūgiuoti į vartus iš labai aštraus kampo. Daugelis turbūt tikėjosi perdavimo, vartininkas pasidarė, bet VIPo žaidėjai sugeba susidaryti situacijų. Aišku, tai yra kelis kartus mažiau, o čia antrasis įvartis ir VEPE. Idealus iš esmės Roberto perdavimas, tokia braziliška kombinacija. Na ir VEPE čia toje situacijoje buvo turbūt sunkiau nepataisytis. Tokia ideali situacija. Ir nieko keisto, kad rezultatas tampa 2-0, o čia ir trečiasis įvartis, Bondarenko smūgį Edgaras Noreika atrėmė, bet prieš Lukas Edžiko pakartojimą į kauniečius. Atrodo, kad komanda nejaučia ypatingo spaudimo, žaidžia gana ramiai, o čia matome ketvirtasis įvartis. 12 numeriai Jeffersona, dar vienas epizodas, po kurio kamuolys penktą kartą atsidūrė VIPo vartuose. Išstatyti koją, Vaskunovičius, senelė Vaskunovičius, na ir viskas puiku. Viską patys puikiai matėte, atrodo paprasta, lengva, bet tam, kad įmušti tokį įvartį, reikia nemažai padirbėti treniruotėse. Vienkovas, Pivovaras, Vaskunovičius ir bravo. Albertas Vaskunovičius, kelios minutės ir trys įvarčiai ir sakyčiau vienas už kitą gražesni, kuriuos reikėjo reaguoti kojomis. VEPE, nu ir pagaliau VEPE pavyko. Šį kartą atrodytų šalies, kad galima būtų kalbėti apie vartininko klaidelę, nes tarp kojų praėjo. Gali būti, kad jau dabar skirtumas būtų dvigubas, o dar vienas epizodas pasibaigė 9 įvarčiu ir šį kartą Jefferson. Kauno Žalgiris šiandien muša tokiomis serijomis, atrodo, norėjo su kamuoliu. Mesteli dabar kamuolį į priekį Gecevičio, o pastarasis prasižengia. Smūgis ir 10 įvartis. Gan simboliškas Kauno Žalgiris tiesiog stabdo kamuolį savo aikštės pusėje, sveikina vienas kitą žaidėją su pergale, dėkoja varžoms už kovą. Negali sakyti, kad tai buvo labai atkaklios rungtynės, bet kiek galėjo VIPas, tiek ir stengiasi. Tai pirmosios rungtynės, nenusisekusios, kokie komentarai apie rungtynės? Na, visų pirma, sveikinu Kauno Žalgirį su pergale ir varžybos tikrai nėra nusisekusios. Labai sunku žaisti prieš tokią kalibro komandą kaip Žalgiris, kurie treniruojasi, manau, 5 kartus per savaitę, o mes susirinkome vos keletą kartų iki sezono pradžios. Realiai komanda mūsų visiškai nauja, visi nauji žaidėjai, net pats kai kurių nepažįstu, tai yra labai sunku žaisti, bet su kiekvienom varžybom, manau, viskas bus tik geriau. Ir jūsų pastebėjimas į ateitį, kur dar reikėtų padirbėti, kad būtų rezultatai geresni? Tai manyčiau, reikėtų tarpusavio supratimo ir daugiau treniruočių, kartu pabūti su žaidėjais, kaip ir minėjau, treniruotis būtų pagrindinis dalykas, tada tu pajauti vienas kitą, geriau žaidi, pats geriau jautiesi, fizinis kitoks pasirengimas būtų, tai manyčiau, šie faktoriai lemtų geresnį žaidimą. Sveikinam su pergalė ir kokios jūsų mintys apie žaidimą? Mintys geros, aišku, smagu pradėti sezoną tokią pergalę 10-0. Aišku, žaidime dar yra kur tobulėti, ką taisyti, bet smagu, aišku, laimėti visą laiką. Sakot, yra kur tobulėti, tai kur matot tą tobulėjimą? Tai atakų, pagrindė, manau, atakų užbaigime, susikūrėm nemažai progų, tik tais reikia jas išpildyti, gynybui, kaip manau, aišku, kažką gynybui irgi galima patobulinti, bet manau, kol kas gynybui gerai, pagrindė atakui.